Kaip gaitis užlip. Kits gaitis pakartuoj, kaip sako Baidė, sako. Aš filmuoju, kam tu čia išneki, pas trim. О, жик, раздонься че. О, где я пишки? Покарай, пчелы. Ой, дебис, дебис не суспали. Видать, не ли, я говорю, то и шкарта лит. Ir tu čia? Kur čia dabar esi? Kažkur. Nežinau, kažkur. Įmetė į mašiną, atvežė, ne? Jė. Nuvežė kažkur, liepė užlipti. Rimvilė, a kur tu čia esi? Dangui. O ten džekežė ir platelių, nu tai? Platelo. Plotelą. Kur ta plotelą? Plotelą, va, plotelą. Plotelą matas. Ir ten matas, va, matai. Ir ten, ir čia. O, va, palauk, žiūrėt. Va, šitą nuotrauką reikia pakartoti. What is it? Va, šitą. Na, į kas? Stokit, kur stovi. O jei, kokis mažiūtis. Ruka, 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 ruka.